Noriu pasveikinti Žalgirio komandą. Jie nusipelnė čempionų vardo. Galiu pasakyti tik tiek, kad jeigu jie būtų žaidę blogai, jie būtų to nelaimėję tų čempionų vardų. Manau, kad mes žaidėm neblogam lygį, bet paprasčiausiai Žalgiris mums buvo per stiprus. Noriu tuo pačiu pasveikinti savo komandą su labai geru sezonu, savo žaidėjus, administraciją, trenerių kolektyvą. Tikrai daug gerų emocijų, net nesinori atostogų po tokio sezono, kur anksčiau norėdavai užmiršti viską. Taip kad pralaimėjom, bet labai nuliūdę nesam. Taip, tenkino ir jeigu kalbant apie visą finalą, turbūt tik vienas rungtynės nedavėm kovos. Išlikusių keturių rungtynių vienose pavyko iškovoti pergalę, trijose nepavyko, bet manau, kad visos trys buvo pralaimėtos kovoje, taip kad tikrai tenkino, kovojom iki galo. Aišku, kai jau taip pamatėm, kaip vaikas jau parodė mums tą saldainį, ir po to saldainio netekom. Rungtynių galė taip kažkiek apmaudu, bet neapmaudu dėl to, kaip kovojom. Rungtynės ypatingos dar to buvo, kad paskutinės karjeroje Roberto Javtoku Žalgirio centrui. Ką galėtumėt pasakyti apie šį krepšininką? Na, tik tai geriausius žodžius, kaip sakant, visa epocha, visa istorija eina su juo. Iškovojęs nemažai titulų ir daug prisidėjo prie Lietuvos krepšinio. Daug spekuliacijų dėl jūsų ateities. Sakykite taip, kokia tikimybė, kad jūs liksit Lietkabelį ir kitą sezoną? Yra tikimybė, kad liksiu Lietkabelį, nes pirmiausia, aš nekėsiu su Lietkabeliu. Jie man davė šansą tada, kai buvo be darbo. Nu, tikiuos, kad dėl savo ateities, tikiuos, kad nebus taip, kaip prieš keletą metų, kai laukiau darbo iki gruodžio mėnesio. Šiais metais turėtų būti lengviau. Kalbant apie komandos visą strategiją, viziją, ar galima pasakyti, kad tai tikrai nėra vienadienis projektas ir kokios galimos permainos komandos sudėtyje gal buvo kažkas šnekėtas su pagrindiniais žaidėjais? Na, jeigu atvirai dar apie ateinančius sezonus kažkokius nešnekėjom apie tai, kaip kovot finale, taip kad negalėčiau apie ateitį kažką, o kai liečia komandą, tai jinai pasikeitė net nuo to laiko, kai aš atėjau, aš ten esu daugiau negu metai. Tris kart pasikeitė į gerąją pusę, kas liečia organizaciją, komandos lygių žiūrovai, viskas. Ir be abejo, kitais metais bus sunkiau išlaikyti tą patį lygį, tos pačius rezultatus, bet manau, kad pastangos yra dedamos geros ir Panevėžys turi viską, kad turėt komandą ir kitais metais gerą. Treneri, kas šiame sezone buvo sunkiausia? Na, dabar taip sunku prisiminti. Sunkiausia būdavo, mes esam patyrusi komanda ir mums, kai mes nežaisdavom 100%, mes galėdavom pralaimėti ir silpnesnėm komandom, taip kad turbūt tas ir sunkiausiai būdavo, kai žaidžiam prieš gerą komandą ir prieš ją laimim, o po to liktai prieš silpnesnę komandą ir pralaimim. Net buvom užsitarnavę Robin Hoodo etiketė, taip kad tie kalneliai turbūt buvo sunkiausi, bet džiaugiuosi, kad taip kaip planavom, tas ir įvyko. Tikrai didelį darbą nuveikė mūsų medicinos kolektyvas, fizinio rengimo treneris. Manau, kad ir mes neblogai planavom krūvius, kad finale galėjo žaisti visi geriausi žaidėjai.